Tai va, antrą dieną atvažiavom į Bostoną, aš nemėgau beveik, bet ir normaliai vis tiek yra. Jau kokią valandą čia sėdėm Bostone, vaikštom visur. Susiradom vieną ten žmogų kažkokį, antrą valandą bus, už 4 valandą. Ir jis galbūt parekomenduos mums būtų ten. Nes jis ten daug pažinčių turi kažkas tokio. Tai tikimės, vat, vienas iš mūsų šansų jis yra. Va, ir dabar sėdėm mes prie vandenyno ramijo. Ne, Atlanto vandenyno. Čia tik įplaukai. Įplauka čia, ne? Įlanka, jo. Tai va, šiandieną visą dieną ieškojom būtą, kur apsistuot mums galima būtų. Bet neradom. Visą dieną išvaikščiam gal kokį 15 km, gal net daugiau. Tai maz... 30 už komandą. Ką? 30. Gal ir 30. Mazuolį karočią ant kojo. Bet nieko, rytoj dar bus panašiai jaučiu. Bet manau, jau rytoj mes atrasim, man atrodo. Tikiuosi labai. Nes jeigu ne, tai tada vėl teks mum nakvot kažkur. Nakvojam hostelį dabar. O, gelika. Taip, apie ką aš kalbėjau. Išmūšo man tokias mašinas, mintis iš galvos. Trysia, karočia, esam vienam kambarį, o kambarį yra 4 žmonės, tai vienas nepažįstamas kažkoks, žiūrėkit. Nissan GTR, kas matėt realybėje Nissan GTR? Aš tik antrą kartą matau. Taigi, dabar esame Chinatown'e, užmiršau paminėti. Čia yra downtown'e, galim sakyti, pačiam centrė, Bostono. Per kelią. Per kelią einu. Ir žiūrėkit, koks dangoraižis gražus. Nu, ne aukštas, bet... Bet pamatyt, pažiūrėkit jo. Tikrai įspūdingai atrodo. Jaučiu, kai tamsu iš viso labai gražiai tie tos mėlynos šviesos. O čia yra dangoraižiai, o čia downtown'o skaitasi. Nu... Nu ką aš galiu pasakyti? Fainiai, fainiai čia yra. Fainiai. Daug naujų dalykų, iš tikrųjų beveik visi. Daug naujo pamatai sužinai iš mokslo. Dūmai eina visą laiką iš po žemės, karočiai, ne tik iš tų, vat, iš šitų angų, bet tiesiog eina kartais iš po namų, iš tų plyšių, karočiai, prie namo. Eina dūmai, karočiai, čia dėl to, kad metro yra, ten metro kažkas vyk. Bomžai gyvena, ir kuriana. O kur mes čia nuėsim, public parking, ne, parkingas čia. Aš nežinau. Ten gražiai atrodo, prie dangoraižio eina pasižiūrėti. Va čia, karočiai, eismas yra va toks, kad eini va taip per gatvę, naglai. Į tavęs mentai, nu, nenubaus, niekai. Nežinau, nes jie čia įpratė arba leidžiama, čia tokie įstatymai gal. O, žiūrėkit, dūmai kaip eina. Garais kvepia. Galbūt garuoja. Tai va čia, tai va. Kažką radom įdomaus. Toks pasirodymas buvo, labai populiarus ir užsienį, pastebėjau šitas. Bet realybė visai spaudingai atrodo, labai gerai, taip peršoka ten apsiverčia vore. Nu, akrobatika čia ir. Aš irgi taip anksčiau darydavau, dabar mečiau jau. A tu darai taip, Dima? Jo, aš dar praktikuoju. Dabar einam mes link medžių. Kaip Lietuvoj per kalėdas būna papuošti. Judesys. Čia kabinukės visokios. Nu, nepalyginsi kaip New York'e, bet irgi smagu iš tikrųjų. Susikariukai, jie.
Tai va, beveik atėjom prie savo viešbučio. Tuoj parodysim, kurioje vietoje jis yra. O tiek to. Va čia mūsų yra hotelis. Давай гаудим дюрис. Так. Čia yra liftai. Ten yra biliardų stalai, apie kuriuos ir minėjau. Ten. Kas tas yra? Žiūrėk. Healthy hands start here. O, žiūrėk. Čia, karočia, uodai. Uodai, tipo. Ai, žiūrėk, čia spiritų smirda. Čia, tipo, dezinfikuoja uodą. Vat to tokie čia yra. Kada mūsų liftas atvažiuos? Davai, atvažiuo. Na, tu liftą tvarys. Yra žmonių, ne? Kažkas stabdo liftą. Vala, reikėtų ranką dezinfikuoti. Žinai, pinigus lėčiau. O. Tuo pat. Girdžiu, girdžiu, nebijau, kad tai. Spausk tą knopką. Так, гана. Tai va, tai parodysim savo numerį tuoj. Ne, nerodysim, galbūt bus tos kitus žmogus. Kinietis arba kas ten. Nes mes gyvenam keturiesi ir trys iš jų esam mes. O ketvirtas nepažįstamas. Aš, Dima ir dar vienas. Susipažinsit vėliau. Nors gal nufilmuosim, nelegaliai šiandien taip. O gal ir ne. Filmuot man ką? O jeigu jis piktas? Ne, nieko nėra. Ai, blėt. O, mūsų kambarys čia, dvi aukštės lovos. Tas kaip visada susėjom. Tas. O, ir čia. Ir čia turėtų būti baigtas pirmas video, kurį aš tuoj kelsiu YouTube'ą. Čia mūsų lagaminai, va, rankšlušiai. Ir ten vaizdas pro langą. Stroikės, nieko gero. Žiūrėkit, čia mano yra lova. Ir aš čia turiu tokią šviesą. Čia mano rozetė, kuri krauna ir telefoną. Ir kompą. Tai va tie. Nu va, atskėlėm, papusryčiavom. Buvo švediškas stalas jie, nemokamų pusryčių, ta kaina. Kokia kaina buvo? Šiam 7-4 doleriai. Buvo švediškas stalas. Normaliai privalgėm, ten kiaušinių visokių. Kruopų. Nu va, dabar visi sėdim prie kompo, va taip va. Kas sėdi prie kompo, kas stovi ten. Prie lovas. Ir ruošimės išėjti iš hotelio, nes mumis turės išvaryti. O 10 minučių kažkur eisim. Tai vat, bandysim šiandien iškoti, kur pragyvent. Kad nebebūtume benamiais. Turėtume namus. Taigi, berods radom, kur gyvent. Kainos vietos nežinom. Tiesiog susitarėm susitikti su savininkė už valandos. Ir dabar turim nusigauti iki ten su metro. Taigi, susitiksim apačioj. Taigi, einam į metro. Mūsų yra red line. Tak. Čia lievai, kad laiptų nepadaro, nes šimodana turi rankoje, čia nespi, žinai. Supranti. Pavargsti. O. Tai va, čia dabar mes pirksim bilietus aparatuose. Tak, čia priema grynus, va. Tai va, dabar žiūrėkit. Ticket. Bus subway. Adult. $5. And cash. Dabar įdomiausia dalis, žiūrėkit. Cash. Dabar aš pasiemu pinigus. $2, karočia. $2 dedam. Ir dabar, kad įdomiausia bus, jis man atmes $15 kapeikom. Kapeikom. Žiūrėkit. Pabers, tuoj dolerių lietus bus.
Čia vat bilietukas. Žiūrėk, žiūrėk, žiūrėk. Dar bėra, bėra tas. Žiūrėk. Mums parodėk. Žiūrėkit, kai dolerį. 15 dolerį, reiškia 15 monetų. O, čia biškiai yra, dar reikia pasiimti. O, va. Tu, na. Bet tai kodėl popierių negali atmesti? Vse. Taigi, va čia yra mūsų stotis. Dabar reikia man unbound arba outbound, ne? Ar ne? A tai čia į vieną pusę varo, Dimon. Nu va, atvažiuoja. Išėjai šį daug nebūs. Įlipam traukinį. Tai va, išsinuomėm būtą. Nebuvo progos jums parodyti. Parodysim, kai grįšim. Dabar nuvarėm į T-Mobile, pasiėmėm kartelę. Va šitam salone. Ten čia Sprint, ten T-Mobile. Taigi va čia mūsų namai. Čia va namai mūsų. Čia tas sukas. Taip. Taip. Taip, taip, taip. Nu ir ten tolikas, karočia. Nu nieko įdomos. Langas toks vaizdas. Žiūrėjo. Skylės labai. Ai, žinai, kam nuo skylės? Kad lempas būtų. Nu, tai va. Tai aš jau šis. Dabar pamačiau. Lipom čia biškį į trečią aukštą, jo prie stogo. Ir norėtume parodyti jums biškį kai ką. Tai va, žiūrėkit. Tiririririri. Va toks va vaizdelis iš mūsų namų. Visai mes nieko prieš. Va. Tokio vaizdelio. Bet skiriasi nuo New York'o. Jo, skiriasi. Tikrai skiriasi. Bet iš tikrųjų labai arti tas downtown'as atrodo. Visai netoli. Jo. Bet iš tikrųjų yra keli. Jo. Tai va čia va gatvelė mūsų, čia tokie namukai, medis, nu va taip va. Čia matysim, kai negrai šaudas. Jo. Ne, nu kaip Klaipėda iš tikrųjų. Nu kaip Klaipėda, tik 10 kartų daugiau šviesų, bet taip tai ja. Nu tai va taip va, norėjom parodyti, kaip ir viskas. Na,